Ir, ir kodėl jisai nepaskambino Zelenskijui, ir, ir kodėl jisai, jis, ką jisai ten veikia Maskvoje, ir kiek prikamino jam varkšai Putinas, ir kaip dabar Putinui bus. Ar, ar manęs klausia ir Kestas klausia? Taip, nu, taip, vienas kitą ja, aš taip pat paklausiau. Nes matai, Kestas irgi turi įdomią, įdomią informaciją šito klausimu. Pasikėsdami gerai, jis vienas kitą papildydami. Na, žiūrėk, Sidziampinas atvyko į Maskvą su labai aiškia nuostata. Pareikšti, kad pasaulyje atsirado antras polius, antras jėgos centras. Ir kad dabar pasaulyje turės skirstytis tarp šitų dviejų jėgos centrų. Vieną žinoma Junktinės Amerikos valstijos, o kitas tai jau yra jie kiničiai. Iki to laiko jis buvo padaręs vieną sėkmingą diplomatinę operaciją. Tai yra sutaikė Irano ir Saudo Arabijos iške, vadovus, kurie ten dešimtmečiais buvo ilgalaikiam konflikte. Taip? Ir nu, sutaikė juos sukvietęs į naująjį jėgos centrą, tai yra į Pekiną. Ir visam pasauliui parodė, kad ne tik tai Junktinės Amerikos valstybės moka palaikyti ir iški taiką, mes taip pat žinome, kaip tą daryti. Antė ir dabar atvykęs į, į Maskvą, jisai žinoma išdėstė Putinui tuos savo garsiusus 12 punktų, iš kurių ten 11 nieko verti, nes viskas pasakyta pirmam. Kaip, kaip ten blinkinas jokias žinai, iš, iš jo. O tas pirmas punktas yra, kad visi turim gyventi pagal jungtinių tautų nuostatus. Na nu, tai pagal tos jungtinių tautų nuostatus, žinoma, grobti svetimas teritorijas ir, ir žudyti žmonės ir išvežinėti vaikus yra laikoma negerų dalykų. Ir nors nenori jisai išdėsti Putinui, kad Putinas nesusitvarkė, su savo įsipareigojimais, tai yra baigti šitą reikalą per dvi savaitės, paimti Kijevą, pakeisti valdžią ir uždaryti klausimą akimirksniu taip, kaip buvo tartasi. Na, apkutinas į tai turėjo daug visokių atsakymų ir kaip iš KVL krašto apsaugos departamento žvalgyba praneša, tai Sidzianpinui buvo pasakyta ir eilė nemandagių dalykų. De dėl ko, na, pastarasis išvažiavo šiek tiek anksčiau, negu kad buvo numatyta protokole. Ir įvyko ne tik tai toks, žinai, apsispiaudimas žodžiais, bet Sizantinas suvokė, jog šitas žmogus labai sudėtingai eina į, na, pripažįsta naujas situacijas. Ir, Visi Zambinas suokė, kad jis bus pradėtas, kad jis bus priverstas kalbėti su Junktinėmis Amerikos valstybėmis iš kitų pozicijų, ne jau kad buvo suplanavęs. Ta prasme, ja, mažinau, kad pa, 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 mano klausimas paprastas. Pablogėjo. Putino situacija ir pagerėjo po šito. Žinoma, pablogėjo. Nu ir žinoma, nu ženkliai nu pablogėjo. Ir čia. Ne, yeah, tai nėra labai daug ką pasakyti. Klausyti visokio yeah, vizito dar. Taip, yeah, tu to yeah. pasakykės. Aš tik noriu pasakyti, kad klausyti visokių vatnikų, kurie pasakoja, kad, kad čia dabar, supranti, jau reikalas ir pabaigtas kiniečiai tuos ginklus. Ir panašiai, ir, ir iš kelusai toj dažygiosi iki Vilniaus, tai nardotojų nu, momentų taip netrodo, o kaip šiek tiek žmogus ginklose išmanantis, tai aš galiu pasakyti, kad kinetiškų ginklų yra ir pas rusus šią momentą, bet tai nevalstybiniai tiekimai, yra ir pas ukrainiečius. Sprendai, kiniaičiai daro biznyšį tam reikalę per trečiasias, ketvirtasias šalis, išvažiuoja dalis produkcijos su trečiųjų šalių galutinio naudotojo sertifikatais ir jie žinoma, žinoma pasiekia mušalauką. Bet kadangi tą supranta ir Junktinės Amerikos valstijos, ir kiti dalyviai, tai tai nepaverčiama tą ta visą apimančią kiniaičių kalbę. Ne, nu, tai, tai čia, tik, čia reikia būti matomaldeikiu, kad sakyt, kad vizitas buvo sėkmingas ir kad... Esai pranešė, kad... Taip, taip, nu, tai čia dabar jau viskas švatniai. Lūžis pasaulio politikoje, čia jau viskas dabar kiniečiai draugus burusais, tai valatka tą patį papasakė, tai čia aišku, jų analitinės gebėjimai, tai nu, jie praktiškai kartuoja tą patį, ką Solovijo vasaro laidos išneka. O šnekant apie vizitą, tai iš tikrųjų buvo keletas labai... Nieko aš daugiau šių nenoriu, bet atsakau, jūs. Aš nenoriu jos, na, išvardinti vizitą. Taip, pat šnekant apie vizitą buvo ke, keletas labai reikšmingų detalių, kurias būtų būtina pažymėti, reikia pastebėti. Buvo pasakyta, kad vizitas truks tris dienas. Tris dienas ir po vizito Wall Street Journal pranešė, o tas, tas laikraštis jisai ten bet ko nespausina neturėdamas vidinės informacijos arba insidinės informacijos, kaip priimta sakyti, kad po vizito Xis e, skambins Zelensky. Uh -huh. Na, nu, buvo taip sudėliota. Si. Ksi. Si. Si, si atskrydo į Maskvą 13 val. pirmadienį. Išskrydo trečiadienį. Paričiais. Paričiais. Šeštą rytą Maskvos laikų. Nu, ta prasme, lygiai taip pat sėkmingai galėjo išskryst antradienį vakare. Tai kur tris dienus? Vietoj trijų dienų vizitas truko pusantros dienos. Antras dalykas. Paprastai tokio lygio asmenys yra palydime ruoste. Uh -huh. Yra pamojuojama nurodo nuo Rodono kilmo, pasakoma viena kita kalba ir, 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 ir panašiai. Tai viso šito nebuvo. Tai išvada galima daryti labai paprastą, at ką Audrus labai teisingai pasakė, kad e, si tiesiog įsižeidė arba buvo įsižeistas. O buvo įžeistas kaip geram kokia... kiniečiui. Ilgam, nes iš tikrųjų planas buvo. Jisai norėjo pratęstą savo taikdario misiją, kas buvo paminėta, kad sustaiky, su, buvo sutaikyta Saudo Arabija su Iranu. Ir dabar atvežęs taikos planą, jisai išdėstė, išdėstė į Putinui tam, kad konfliktas baigtų. Kad gautų Nobelio premiją. Taikos. Taip, kad gautų Nobelio taikos jam. premiją. Nebus. Ir kitas dalykas, va, į kurį irgi labai reikia atkreipdėmės, siūlyšiu atkreipdėmės kad santykiai ko gero iš tikrųjų pašlyst labai stipriai tarp Kinijos ir Rusijos. Nes bendras komunikatas, pareiškimas buvo pasirašytas. Ir jame buvo toks sakinys, kad dyso šalis, kurios turi brandolinį ginklą, neturėtų jo laikyti už savo teritorijos ribų, o jeigu toks yra, tai jis turėtų būti gražintas į kilmės šalis, reiškim taip. Tai tas buvo pasirašytas. Tas susitarimas buvo pasirašytas po, po, po susitikimo tarp Sy ir Putino. Ir ką daro Vova? Vova dar kai išžyvo rašalas ant to susitarimo, po, po, ant jo parašo, tai jis po, po, po dienos ar dviejų, čia dabar netame smė, sadeda pareiškimą, kad taktinį brandolinį ginklą atveš at... į Baltarusiją. Uh -huh. Tai kaip turi reaguoti Sy į tai? Spiu vis jam į veidą. Nu, taip, nesilaikėma susitarimų, čia esminis dalykas įsigrauna. Taip, tai yra. Kaip tai. mes sugriovėm savo įvaizdį taip. šitais visais ja. pikimais, taip jisai taip. dabar. Žiūrėk, ži ži ži, plėgos tai yra blogiau, supranti, negu ten spyvis. Dabar kiniaičiai stato savo įtakų mechanizmus, taip, ant daugybės melžiamų karvių. Jiems reikia melšti rinktinės Amerikos valstybės ir Europą, ir Afriką dabar. Sprant, ir jiems karas šito atveju nesprendžia jų problemų. Taip. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas. Na, mes visi matom, kad ten e, Sidzampinas atėjo į dar vieną kadenciją nu, ir įsivaizduom, kad tai yra viskas labai stabilu ir stipru. Bet dėja, taip nėra. Taip jisai gavo valdžią, bet jis negavo absoliučios valdžios. Ir va tokia nesėkmė, kuri e, ištiko Maskvoje, jam jėgų pačioje Kinijoje toli gražu neprideda. Spentai, ten vyrukai dėl valdžios kaunasi labai ir labai aršiai ir žinoma, jis dabar dėl štai tokio, sakykime, savo perglingo imidžio praradimo, dėl to, kad pusy paktas neįvyko, ne, jis kaltina labai aišku ką. Tai yra, reiškia, Maskvos režima, kuris nesuvokia, kokiame pasaulyje gyvena. Na ir grįžtant prie to, ką tu pasakyi apie, apie šitą atominio ginklo dislokavimą, tai žinoma, pirmas tą pasakė ne Putinas, pirmas tą pasakė jo draugelis Medvedevas, kuris staiga, reiškia, suprato, kad jis yra didys strategas ir turi, ir turi kažką pasakyti. <laughs> tai pirma Putino reiški buvo paneigimas šitą. Nu bet dabar jau. Ja, pakartota. Ja, bet to, toliau reikalas, reikalas žinoma važiuoja, tai naudojama kaip spaudimo priemonė ir, na, nu, sakykime, aptv žvalgyba, kuri remės krašto apzakos departamento žvalgyba, mano, mano. Kaip tai jūs išduodat šaltinius? Žurnalistams, <laughs> pavyzdžiui, yra visuomenės informavimo įstatymė net parašyta, kad išduoti šaltinių negalim. Na, nu, bet taigi mes pavardžių nenurodomės, tiesiog remėmės autoritetinga institucija. Taip.